rytinė košė. Geras, ta rytinė pusė 11. Na, montavau, o paskui nežinau, ką mes tiek veikiam. Mėlysiuks dar snaudžiu, bet jau girčiu šnek jau. Ilgai miegoja, kaip iš po vakar be pietukų. Nik aš čia per gėlės 2 dienas pasidžiaugiau. Štai čia va kokias gražuolės tai bus. Ir ilgiau džiugis, manau. Na, iš šitas gražuolis džiugiam. Pakartok, prašyčiau į kamerą. Šiandien sriubas kalės net 10 kartų. Ragausi to? Nu vakarą gavai. Šiandien nori? Melis įpylė į padažiuko indelį. Neš čia greičiau. Tėvelis išvažiavo į kaimą, o aš snargliuojus vėl buvau jau susitvarkiusi vėl snargliai. Aš jaučiu per tos langus valymus, tai ne kažką. Tai norėčiau, kad Melis juk seitų pamiegoti, eičiau ir aš atsikėliau šiandien anksti, kad sumontuot. Kažkaip nelabai jėgų yra. Tėtuks išvažiavo į pirsiuks iš korti kambarį. Ko jum vakar nerodžiau, tai kad Melisas kambarį, valiau tik langą. Ir šiek tiek vonę pradėjau tvarkyti, o Melisas kambarys buvo maž tvarkingas. Nu toks. Apa. Viskas. Į ateinčiai minikutę. Ateinčiai minikutę. Atrodo, Melisai sugudrino. Ogi todėl, kad pietukų nebemieg. Nei pati pamiegojus, nei apsitvarkius. Kaip žinodama, kad susitariau su savimi dieną po truputį, po kambarį ir nebeleidžia antrą dieną kambario įveikti. Ir dar vieną. Pagalvota vakarienė. Roberts ilgai negrįžo, ilgai vakarienės ir nedariau, tai valgysim vėlai. Labas rytas. Dėlė, tu atrodai žydinti. Tu prasme rimtai. Va. Nežinau, tokia. Aš vis norėjus visą. Bet atsigavus. Bosa šalia. Jo, palaiko kompaniją. Ko su užpakalį patraukti? Tu jodą užsienį. Tai nesurinkau 1000. Konkursas anuliuojamas. Dainuoj vyrs. Suvalgau sumuštinį su laiškais cibuliu ir turbūt varysiu į senukus. Vis tiek su kaukė, gal nieks neužuos. Pasiruošus? Lėkia. Suk pedalą. Tai kol vėl tą sėdynę susi... Ai, kad nureguliuoji. Atsimeni vėlę tą jausmą. Iš mokyklos bėgdavai namo. Nebėgdavau. Aš bėgdavau, bet nesuprasdavau kodėl, nes parbėgęs žinodavau vis tiek, kad reiks eiti dirbti. Bet rytą vėl skubėdavau į mokyklą, nors žinodavau, kad reiks mokintis, bet nereiks dirbti. Tai įdomi mano ta logika, kaip pagalvoji. Turim beveik pilną baką, pravažiuosim 600 km. Už beveik 100 eurų. Supeku, dar žiūrėjau. Tai kiekvienas mūsų 100 gaunasi. Anksčiau į Olandiją kainuodavo 100 eurų nuvažiuoti su ta
200. Rimtai. Kelio danga sausa, temperatūra 11 laipsnių, oro temperatūra 2,8. Kelio danga 11 laipsnių, siūsdai šiltesnė nei oras. Kelio danga 11 laipsnių, oro temperatūra 2,8. 4,5. Mašina čia šilus labiau. Oho, linijos. Kas čia per šviesą forstį trumpai dėvinti? Išmanusis. Daugiausiai kur... Kas čia buvo? Ai, ženklas. Tai pavarės ir vyks, nu? Neveltai čia 30 ženklas, nes čia duobės asfaltuoja. O Vilio važiuoja kiek? Pūra man išstumė. 80. Sau. Prilipo, prilipo ir dinga. Kare iš kamerą. Viskam gelbsti. Nu, kaip gelbsti, tai aš nežinau. Ką, patinka, jei neprilim prie užpakalę? Nu, bet ta prasme, kam pipin, jeigu mato, kad... Kamštis. Nu, durn. Papuoliam į kažkokį durnyną. Sakai, aš prastai vairuoju. Nesakiau, aš prastai vairuoju. Sakiau, kam tą fūrą čia man pipin, jeigu mato, kas stovo priekį mašinas pipinį man da. Dar iš aukštai kaip tik turėtų matytis, ar ne? Nenufilmavau, bet dar su nuotykiais Vilė važiavo. Aš nieko nedariau, tie žmonės kažką daro su manim. Atvažiavom į Brooklyną. Penktadienis, durnėdienis, visi puola, posūkį nerodo. O, pasitink draugelis koks. Kur randa? Selfiuką pasidarėm. Nu, tai leidom padaryti selfiuką. Su kotu? Be kotu. Senukai moki vežį, o dabar... Ermitažas. Ilgai ieškotas, pagaliau radau. Sumokim, kas baisiausia, tai apačioj, va, purviniausias langas. Paskiau, taip šiaip savo. Einu valyti. Ne idealiai, bet žymiai geriau nei buvo. Ir šiaip įdomu man, gal kas tai yra, naudojasi ten, kur nuomoja, langų valytuvus, ten tokie valus, dusukas, iš abiejų pusių, man rodo, iš vienos, net nežinau. Tai, a geras daiktas nelabai. Ir ar reikia prie jo stovėti, ar tiesiog uždedi ant langų ir jisai plauna. Tai būtų įdomu sužinoti tikrą žmonių nuomonę, o ne tik tų pardavėjų. Nuomotui. Sekantį langą, aišku, jau valiau laukia, bet iš vidaus dar šiek tiek yra. Aišku, netoks baisus. Į saulę šviečia, va, kas yra, drūžės matos. Nes labai greitai išdžiūna tada, nežinau, čia išim parodo, ten išim. Geriausia langus yra valyti, kai šilta ir lyja, tada gražiau nusivalo. Bet vis tiek netobulai, man bent. Čia man Robert labai mėgsta, kai malkas neša su baisiom rankom, nuterlit. Tai žiauriai, kaip kaime. Taip, kaip kaime. Ir po. Į nebepišiks langs. Ką čia per išvaraus langą sėdit? Ale, koks švarus. Jau atėjo šipt. Ar rodysi, kaip šikį langą?
Vo kaip šiki, vo kaip su pilvu duodės. Sugėdinau katiną. Ne Melisa šik daugiausia langus, o šuo ir katins. Langai nuvalyti, sofas nuvalytas. Čia nuvalyta. Židinė nesivalysiu, nes greit užsikurs. Tėvelis grįžta iš po taksi vairavimo. Kaip gerai dabar pro langą viskas matos. Tu langą nešik su savo namuose pirsai. Dabar iš po sofų reiks atsinešt škudurę, įsiplaut. Robi, kurgi tu reiki? Nėra tiek daug to darbo, bet kai su vaiku, tai visi pirščiukai lenda. Žiūrėk, ką gavau, kontrabandos. O bandelės kur? Nebuvau, Maksai, buvau tau. Tokių dalykų tau yra. Beveik 10 nakties. Cibulis į burną. Koks skanus sumuštinis. Nepalepinau, ane vaizdeliais, kaip tvarkiausi, džiaugiausi, kad Robertas truputį užsiema su Melisa, bet sukiojas aplinkui. Bet daugmaž apsitvarkiau. Svetainė yra su savimi patenkita. Liko virtuvė ir tambūras. Ačiū, kad žiūrit, prenumeruojat ir iki. Taip. Na. Skanaus. Tie cibuliai labai skanus naminiai.